Baigėsi žiema, prasideda pavasaris, ateina lyga, ateina futbolas ir laukiam iš tikro su optimizmu, nes matom ir bendravom su klubais, visi klubai ruošiasi, visi klubai stoja prie startinės linijos, turėdami savo tikslus, tikslai turbūt pas visus panašus, kovoti dėl galimybės kitais metais žaisti Europos taurėse. Matom, tikrai klubai taip įdomi komplektuojasi, aišku. Pirmas, antras turas gal jau kažkokį vaizdą sudarys įdomesnį, ten kiek draugiškų daug neteko stebėti, bet tikimės, kad ta intriga bus tiek apačioje, tiek viršų ir tikrai turėsim iki pat sezono finišo atkaklę kovą. Mane labai maloniai nustebino iš tikro bendravimas su klubais. Ir čia yra labai didelis ir geras dalykas, nes klubai matosi, kad supranta irgi ta prasme, kad tik bendros kažkokios pozicijos turėjimas ir liaudiškai tariant, ten netampimas kaldros į savo pusę padės stiprėti lygai, o kai stiprus klubai stipri lyga ir jeigu lyga stipri, tai ir klubams nuo to irgi geriau. Tikslai tai esminiai, visą laiką dariau su futbolu, ar tai buvo fanų bendruomenė ar podcastas, kad būtų geriau, o geriau galima daryti per daug aspektų. Norai yra sutvarkyta pirminį vaizdą, tai yra ūkiai, transliacijos, tvarkaraštis buvo labai didžiulis mano asmeninis noras padaryti, kad jį kuo prieinamesnį ir patogesnį, nesuprantam kokioje konkurencinėje aplinkoje, kaip renginys esam šiais laikais, nesvarbu kokie mieste, daug pasiūlos, daug visko, todėl turim sudaryti įmanomas geriausias ir patogiausias sąlygas ateiti žmonėms stadioną. Yra naujovių iš transliacijų pusės, tai tikrai dėsim didžiulį dėmesį, ką mes rodome, pačiose highlightuose, kuriuos iškirpinėsim su dirbtinio intelekto programa, kad rodė, yra žmonių, yra gražių epizodų, yra visko, tik reikia daugiau žmonių ir dar daugiau atmosferos. Radom būdų, pavadinkim, turėti tokią antrą beveik televizinę transliaciją, kur kamerų skaičių padidinsim ir VAR technologija bus naudojama. Teisėjai po Super taurės rungtynių taip pat išreiškė tokį savotišką prašymą, kad turėti dar papildomas 2 kameras, nes Super taurės rungtynių metu tie momentai kertiniai ir galimos klaidos buvo pastebėtos tik užvarčių kamerą, tai bandysim rasti būdų ir galimybių turėti ir A-lygos rungtynėse daugiau tų kamerų ir kad tiek ir teisėjams būtų pagalba, tiek ir pats žiūrovas matytų geresnį vaizdą ir suprastų, kodėl vienas ir kitas sprendimas buvo priimtas ir nebūtų kažkokių bereikalingų diskusijų. Įsikėlėm savo tokį šūkį, kad gražiausias stadionas yra pilnas stadionas. Tai turbūt ir čia yra su klubais tas siekis, nes atėjus žmonėmis stadionus, būtent transliacijos, būtent rėmėjai, būtent daug dalykų, tada ir todėl kviečiam kiekvieną, kas neabejingas futbolui, būtent eiti, prisijungti prie tų bendruomenių. Bendrom pastangom įmanoma prisikviesti sirgalių į stadioną.